Praskelk mano galvą, iš kurios gims naujas pasaulis, mesk į mane akmenį ir pasiek mano kaukolę žemėje, kad išaugtų kietas kaip kukmedis žmogus. Gerai išgirdai, žmogus jau nebe romėnas. Roma neturi ko pasiūlyti, ji neegzistuoja tavo ištroškusiems kareiviams, jos aruodai tušti. Ir visa, ką matome dabar, yra tik dygus krūmai mano akims, degantis krūmai mano atminčiai. Sakau tau, toj Roma tuščia, nebėra vyno, nebėra datulių ir lieknųjų gražuolių ir patarnaujančių skaisčiaveidžių berniūkščių. Visa jau paimta tavo bendrų, visa jau paimta mano bendrų, termos atvėsusios patvinusi kriauklėje leta, bendrabučiai, blokiniai jau atšalę mūsų lavonai, sąskaitos už mano ir tavo kūnų šildymą, sunkios ir pilnos vandens kupros sveria nugaras. Toj Roma yra toliau už viso šito pasaulio ribų. Aš metuosi su juo į liepsnas, nes tavo kariuomenė ištrypė auksinius pasėlius, išdaužė vitrinas ir išvogė, kas dar buvo likę, kas dar nebuvo pavogta, nudraskė tauriuosius metalus nuo bažnyčių altorių, išgėrė akvedukų vandenį, nors jis jau nebegalėjo pagirdyti ištroškusiųjų. Jie lakė iš ugnies pėdos ir virsdami dūmais kvatojosi.